like a song in my heart, just like oil on my hands. Only to love you. Still I want to look up your man, look up at you. Labas rytas, laba diena, labas vakaras. Dar viena diena ir dar viena nuotį kaibros yra. Bet viskas yra tikrai visai gerai, ta prasme. Ir praleidai pakarinos epizodą, tai va gavome Valentino dienos progą. Maikė čia, su užrašu užimtas. Nes toks Aivaras ir yra. Todėl viskas yra labai viena, ne? Tai va, Herkutis kažką dien veikia, kima ir namiega tikriausiai. Pražus laukia oras. Praeidam savo dieną, būnam laimingi, šypsamės daug, išmetam visą negatyvumą iš galvos, liekam tik su pozityvu ir judame per savo dieną. Kadangi vakar buvo valentino diena, tai todėl buvome grįžę Ukmergėn, o dabar šiandien vėl ketvirtadienis ir vėl važiuojame į paskaitas Vilniuje. Kažkas pagalvotų, kad tai yra durnas sprendimas, romantikai pagalvotų, kad tai buvo tobulas sprendimas, ai kurie net negalvotų, nes jiem visiškai dzin. Man asmeniškai nebuvo sunku grįžti, dabar tikrai nėra sunku nuvažiuoti į tas dvi paskaitas ir vėl atgal paskui važiuoti namo į Ukmergę, todėl viskas tikrai yra labai gerai. Kažkaip keista, tušiame barake nieko nėra, bet man patinka. Tai dabar biškį pakimarinsim, prie telefonų komandžių pasėdėsime ir judėsime į matematikos pratybas. O jums, kad nepalikti taip ant nieko vadinamai, parodysiu dabar vieną iš savo senų trumpametražių filmų, kurių dar niekada manyčiau nematė, todėl prašome. Jokio heito. Oh, you a bad girl, you're independent now. You ain't that past girl. No, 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 no. O, žie, panelio ateina. O, katytės. Ateik čia. Ką jūs čia darot? Valgysiu. Ne. Kad tai pasakiau. Dėkojam tau, kad išgelbėjai mus. Tai ačiū. Iki. Ačiū. Čiau. Tai va, važiuojame jau namo, bet prieš tai dar reikėjo užsipilti antifrizo ir stabdžių skysčių, nes tokie dalykai pas mane pradėjo dingti. Antifrizas dingo, ką tik nors ilgą laiką buvo viskas normaliai. Stabdžių skysčių pradėjo dinginėti, čia vėl buvome prisipilę viską, bet dabar vėl dinga. Tai reikės, ką aš čia norėjau pasėti į garažą galbūt ar kada prie progos susiremontuoti mašiniuką biškinės. Jei dingsta stabdžių skysčių, tai kažkaip tikrai ne, labai manau yra gerai. Afigienai, ajajaj. Nu ką, striukę galima palikti, mums jos nereikia nešti, visą kitą galima pasimti, tai yra tik tai mano kuprinytė. Aptingau važiuodamas, ajajaj, bet normaliai, viskas tikrai normaliai, užsisėdėjau nevaikiškai. Reikia sustvarkyti visus namų ruožo darbus kaip ir visą laiką, nors ir kaip tingėčiau, bet reikia. Tada padaryti dar kai kurios darbus, jie tikriausiai varyti kažką nuveikti. Atvarėm į baseiną, varom paspaudyti ir tada tikriausiai varysime dar pavalgyti todėl. Kamera tai, kad taip tik išuokti iš vienas tikras ir įsijungia kamerą, todėl biškį blogai, bet šiaip ramiai plaukiantį komuojant viskas tinka, todėl visi savo galima pasimoti vaikų pačių baseino, anykščių, ir kam įdomu galite savyti, kad mes tikrai gerą vietą, nors mes ir pirčių pilna, ir kitų žinių yra vonių, ir šiaip baseinas neblogas. Tai nesu nesabu, aišku, čia mūsų nesidarėme nieką, bet tiesiog, žinoma, ko dar dainuoja. Your time to
dabar galima ramiai varyti, tiek kokį nepavalgyti. Aš jau kaip ir manyčiau, laikas baigėsi, žiūriu, kur laiko net nėra. Taip patiko, tam šiandien tikrai nors įdomu, buvo šiandien, to buvo, nežinau, buvo, dabar varam pavalgyti. Šiandien 29 matras mūsų laukia, bet taip, pavalgėme, kebabinėje, pakimarinam, čia, grįžom dabar namo, sukėlėm visą medžiagą, dabar reikia va pasportuoti šiek tiek mums prieš kamerytę, ne, padaryti mūsų dienį 29 spaudimus ir tada pabaigti šį epizodą, todėl draugai, padarėme dabar 29. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Visai neblogai. Tai va, draugai, dar viena diena baigta. Ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime rytoj su kitu epizodu, su kitais nuotykiais, prenumeruokit, sekite savo svajonę, niekada nepasiduokit, nueikite mano kanalus su savo draugais ir tiesiog mylėkite vieni kitus. Bye bye. Yeah. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Biški pompa. Bet niekada, draugai, tai va. Buvo tokia, kada tai buvo. Buvo kai malosi žodžiai. Pavargai šiek tiek, pavargai, savo smė. Basinas išsekina, bet iš gerosios pusės taip visas jėgas taip nuojama, atspauduoja, taip tiesiog taip. Patiko ši diena, tikrai patiko. Peace out.